Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios, jose pirmadienio naujienos kviečiame žiūrėti. Žiniuose matysite. Alytaus Vidzgirio mokyklos bendruomenė stojo į kovą dėl išlikimo. Bus mokyklų tinklas galbūt ir yra gerai, nes šitas rajonas tankiai gyvenamas. Tai reiškia, kad čia yra pakankamai gyventojų. Ta patvirtina atsidarantis prekybos centras netoliese. Laukuose jų kažkodėl nestato. Alytaus investicinės aplinkos gerinimui šių metų biudžete per 700 tūkstančių eurų. Mūsų problema dabar nėra tai, kad mums reikia lankstinukus leisti, ne lankstinukose problema. Terapijų ir užimtumo centras Harmonijos oazė šventė 1 metų gimtadienį. Tie metai buvo prasmingi, nes mūsų paslaugos įsiplėtė, mes teikiam daug daugiau paslaugų ir tos paslaugos yra kokybiškesnės. Alytaus SRC Dzūkija neprilygo Anykščių KKS Elmio komandai. Paskutinės dvi savaitės tik tai žaidžiame, treniruodami. Gal ir tai įtakojam. Dzūkija po dramos Utenoje įveikė Juventus pasipriešinimą. Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Vytautas Jastrimskas šiandien pasirašė įsakymą, kuriuo nuo vasario 6 dienos Alytuje skelbiama ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų ir gripo epidemija. Epidemijos laikotarpiu rekomenduojama riboti masinių žmonių renginius, neplanuoti naujų. Vaikų kolektyvose, įmonėse, organizacijose sustiprinti patalpų vėdinimą, riboti ligonių lankymą. Taip pat nutraukti ugdymo procesą mokyklose, jeigu dėl gripo ir ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų mokyklos nelanko daugiau nei 20% mokinių. Nuo siekiant apsisaugoti nuo gripo, visuomenės sveikatos specialistai rekomenduoja nepamiršti laikytis asmens higienos taisyklių. Tęsėme žinias. Alytaus Vidzgirio pagrindinės mokyklos bendruomenė ypatingai sunerimusi dėl savo mokyklos likimo. Vadovaujantis svarstymui teikiamu Alytaus miesto savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų tinklo tobulinimo 2016-20 metų bendrojo plano projektu, nuo 2019 metų rugsėjo 1-osios inicijuojamas Vidzgirio pagrindinės mokyklos likvidavimas. Apie tai Daina Baranauskaitė. Alytaus Vidzgirio pagrindinės mokyklos salės sausakimša. Didelė dalis mokykloje besimokančių vaikų tėvelių, mokytojai, patys moksleiviai, susitiko su miesto tarybos nariais administracijos vadovais. Bendruomenė stoja į kovą dėl mokyklos išlikimo. Jiems nesuprantama, kodėl užsimota likviduoti mikrorajono centre įsikūrusią ugdymo įstaigą. Mamos jau yra sunerimę, kur mes vesime vaikus, nuo 2018 metų. Tai jūs man dabar pasakykite, į viešą erdvę yra paleistas gandas, kad mūsų mokykla likviduojama 2019 metais, ką mes darysime 2018 metų rugsėjo 1 dieną. Pirmokų jau aplenkė mokyklą, prieš mokyklinukus aplenkė mokyklą, dvi mokytojos jau laisvos. Nesvarbu, kad darželiuose mes turim, dviejuose darželiuose turim 79 būsimus pirmokus. Turime puikius mokytojus, kurie yra bet kada pasiruošę mums padėti. Mes turime poilsio erdves, mes galime čia puikiai praleisti laiką ir po pamokų, yra daug po pamokinės veiklos. Tad tiesiog būtent ir svarstėme, kodėl būtent mūsų mokykla. Mes parengę planą, pagal įstatymą. Administracija paskaičiuoja, parengė planą, pateikė jį bendruomenę svarstyti. Kam? Mokyklos bendruomenė pateikė. Mokyklos bendruomenė apsvarsto ir pasako, sutinkam, nesuteikam, norim pasiūlyti kitas korekcijas kažkokias. Toliau projektas teikiamas tarybai, taryba svarsto ir pasisako, ar pritarti šitam planui, ar nepritarti. Tai dabar sakykit, priimdami šitą planą, ar atliko kažkokį tyrimą, skaičiavimus, ar yra kažkoks dokumentas, su kuriuo mes galėtume susipažinti ir pamatyti, ką jūs suplanavę, ką suskaičiavę, kiek sutaupot, ką kur daro. Ar jūs čia taip pat idėją pasitikėjote? Jūs darote projektą, jame viskas yra. Kur tas projektas? Aš nežinau, direktorius gal pasakys. Tai kur tas projektas?
direktorių pasiūlė projektą. Aš gal pasakysiu. Pasakiau netiesą, kadangi direktorius to rašto negavo. Aš viešai tą pasakau. Gal be reikalo ištojau, kadangi yra specialistas, kuris geriau žino šitos dalykus. Jums ne gėda? Gėda. Man gėda. Dabar atėjau kaip su to. Jūs atėjote į mūsų bendruomenę, dabar norėtume išgirsti mūsų nuomonę, ne? Jūs nei vienas neatsinešėt užrašinės. Reiškia, arba jūs visai neįdomios mūsų idėjos, arba jūs esat būtent gerai. Pirmiausia, labai keistai skamba jūsų argumentai, ponė, kad yra tankus mokyklų tinklas. Ar tai yra trūkumas? Kad tankus mokyklų tinklas galbūt ir yra gerai, nes šitas rajonas tankiai gyvenamas. Tai reiškia, kad čia yra pakankamai gyventojų. Ta patvirtina atsidarantis prekybo centras netoliese. Laukuose jų kažkodėl nestato. Mokyklos bendruomenė pasisakė norinti, kad būtų laikomasi anksčiau patvirtinto plano, kuriame buvo numatoma mokyklos reorganizavimo į progimnaziją galimybė, bet nelikvidavimas. Gerai tvarkantis Alytui ir gerai pertvarkant arba sutvarkant Alytaus švietimo sistemą, nei vieno švietimo įstaigos Alytui šiai dienai uždaryti nereikia. Tai mano tokia nuomonė. Aš bandžiau ieškoti priežasčių, dėl ko šitokis atsirado sprendimas. Ar raštas, kaip čia jį pavadinti. Na ir bandžiau kokias politinės rasti priežastis, ekonominės priežastis, nu jų tikrai nėra, žinau, tik vienintelę radau priežastį. Lai man atleis šiek tiek už pajukavimą. Pasirodo Pamarį vanduo užsėmė. Tai bet tai nereikia mokyklų uždarinėti, ar įtoje kitaip, kaip jie sunaikė. Iš tikrųjų, reikėtų pat nepuikia bendruomenė ir direktorių, aš manau, kad mes turėtumėm kaip tarybos tarybai gazdinti jūs, nes net fiziškai neįmanoma uždaryti mokyklos. Tas žodis skamba labai drastiškai ir mes tai suprantame, bet manau, kad to ir tikiuosi neįvyks, o čia dar nuskambėjo keli žodžiai, kad mes jų pasirūpinsime, jumis ten vyresniais mokytojais, vaikais. Tai noriu pasakyti, kad pasirūpinant su pirma buvo per pirmą tarybos šios kadencijos posėdį pasididinti savo 60% atlyginimą. Anot tėvelių, likvidavus mokyklą, iš bendruomenės bus atimta galimybė rinktis arčiausiai esančią ugdymo įstaigą, kurią vaikai gali pasiekti savarankiškai. Tėvai bus priversti vežti vaikus į toliau esančias ugdymo įstaigas, tikimybė vaikams savarankiškai pasiekti mokyklą mažės. Mano mergaitė baigė šitą mokyklą, bet jūs neleidot baigti 12 klasių. Ir pirmiausia, šitam politikui noriu pasakyti, kad visuomenė sensta. Ir prašom neįžydinėti ten pagyvenusio 2 metai mokytojim puikiausios specialistės, geriausiais pažymiais baigė mano mergaitė. Ir dabar mano penktokėliui pasakėt jūs į Volungę, va jūs vicemerė prašom. Mano vaikas bijo tos mokyklos. Bijo, nes ten visi mušeikos išvyti iš jaunimo mokyklų, perpildytos klasės, pažiūrėkit, aptverta, kebabinės, kur vaiką paleisti. Jūs gerbiama Lišauskinė. Vienas tik mane auklėjot dėl vaiko auklėjimo. Aš gal medikė nemoku savo vaikų auklėti. Bet jūs man sakėt, patamsį vaiką paleisk vieną ir tegu laina į mokyklą vienas. Jeigu aš turėjau sąlygas palydėti, aš palydėjau mažiuką. Aš savo vaikus branginu. Norėčiau sugėdinti ir politikus ir pasakyti bendruomenės atstovams. Nebandykite priešintis su kitom bendruomenėm ir nebandykite save išpastatyti prieš kitas bendruomenės. Tiek Ligiškėlių bendruomenė, tiek Vidzgirio bendruomenė, tiek Piliakalnio bendruomenės, jos nuolat kentėjo dėl to pačio. Dėl nuolatinių kalbų apie uždarymą, jos taip pačiai yra visos kraštinės mokyklos, kurios yra reikalingos geografinių požiūrių.
Kaip susitikime kalbėjo mokytojai ir tėvai, Alytaus Vidzgirio pagrindinės mokyklos pastatas renovuotas, mokykla turi atnaujintą standartus atitinkantį sporto aikštyną, kabinetai ir kitos erdvės atitinka mokinių ugdymosi poreikius. Minėjote, kad idėjos autorius, kuris sukūrė šitą idėją uždaryti mokyklą, čia nėra. Tai vadovaujantis mano anksčiau sakytą mintimą apie demokratiją ir žodžio laisvę, būkit malonus įvardinti tą žmogų vardą pavardę, kad jeigu mokyklą likviduos, mes žinotumėm, kam už tai kabutėse padėkoti. Jeigu mes kalbėsime va taip, kaip ką tik buvo pasakyta, beprotiškai lengva dabar atsistoti čia ir pasakyti, kad ai gal nedarykim nieko. Juk visi, kiekviena mokykla turėtų tą pačią priežastį. Bet šitas miestas statytas 100 tūkstančių gyventojų, dabar mūsų yra virš 50 tūkstančių. Sumažėjo 20 tūkstančių gyventojų. Mokinių sumažėjo nuo 13 iki 7 tūkstančių. Kai uždarėme 10 mokyklų, 10 darželių ir čia nekalbu, kad aš. Turime nei mes kaip bendruomenė, viso miesto bendruomenė. Tai tas irgi buvo pakankamai skaudu, bet nei viena mokykla dar nebuvo uždaryta. Tai mes ir toliau galime va taip pažiūrėti ir apsimesti, kad viskas yra gerai. Mes ir toliau galime kurti schemas, kaip kiekvieną iš tų mokyklų išsaugoti, bet ar tikrai kaip bendruomenė mes to norim. Ir norim gyventi tokia mieste, kuris toliau mažėjantis, nepriima tų sprendimų, kad ir sudėtingų sprendimų, kuriuos reikia priimti. Tai aš sutinku kalbėti apie tai, kaip padaryti geriau. Bet ne, ta diskusija, ar reikia daryti, aš manau, kad mes jau esam daug metų po to. Kai turime klausę, ar reikia daryti. Dabar kaip reikia daryti? Aš tą diskusiją suprantu. Galiu pasakyti, vakar mes priėmėm du sprendimus strateginiam plane. Mokyklų yra ir švietimo įstaigų yra 29. Mes vakar prabalsavome, kad 3 metus, 18, 19 ir 20 metais, Alytuje bus 29 įstaigos. Dar vienas dalykas. Mes vakar prabalsavome, nežinau, ar dėl nesupratimo tarybos narių kai kurių arba administracijos, mes vakar prabalsavome, kad šita mokykla galės įgyvendinti su Baltarusijos projektą, kurio vertė berods 800 tūkstančių eurų, kur galės įgyvendinti projektą, kuris prasidės nuo kitų metų Liepos mėnesio maždaug. Niekas nepasakys, dar vieno dalyko, jei uždarysim šitą mokyklą, nes aš kaip tarybos narys nežinau, kas bus šitoj mokykloj, nes niekas nežino. Niekas nepasakys ir labai labai dėkui mamai, kuri paklausė, koks planas B, kur mokytojai įsidarbins, niekas nežino, kur jūsų vaikai, niekas nežino, o darome tokias sistemas. Padėkokite jums, ačiū. Šiuo metu mokykloje sukomplektuota 12 klasių, prieš mokyklinio ugdymo grupė veikia dvi prailgintos darbo dienos grupės. Yra padaryta politinė klaida, sukiršinta švietimo bendruomenė, konkrečiai šiuo atveju dvi mokyklos, tai Piliakalnio ir Vidzgirio. Klaida tame, kad neišdiskutavus, nepriėmus tam tikrų argumentuotų kriterijus turinčių politinių sprendimų su švietimo bendruomenė, su miesto vaikų tėveliais, neturint kriterijų, parašytas raštas su konkrečiom datom apie ketinimą uždaryti renovuotą mokyklą, kuri yra mėgamo rajono centre šalia gimnazijos ir turėjo pagal strateginį planą tapti progimnaziją. Tai šiandien dienai tose diskusijose buvo bandoma ir iš mūsų pusės, kad tie, kurie tokį neprotingą sprendimą priėmė, jį ištaisytų. Aš žiūriu į mokymo kokybę švietimo. Ir ką mes padarysime į vaikus, reiškia, perkelia į Volungės mokyklą, kur jų ir taip yra sausakimša. Kuo didesnis mokinių skaičius yra, tuo didesnės patyčios yra. O mes ne apie tai turime kalbėti. Susidūrusi su nežinomybė dėl mokyklos likimo, bendruomenė kviečia pasirašyti peticiją. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus miesto savivaldybės biudžeto dydis metų pradžioje 61 milijonas eurų. Iš jų per 700 tūkstančių skirti investicinės aplinkos gerinimui. Kokie ženklūs pokyčiai verslo investicijų pritraukimo infrastruktūros srityse numatomi Alytuje, domisi Daina Baranauskaitė.
Alytaus pramonės parkas, pramoninio investavimo teritorija, optimizavusi stabilumo, greičio ir pasiekiamumo procesus bei harmoningai deranti prie gamybinės vietos bendruomenės. Taip Lietuvos ir užsienio rinkoms pristatomas Alytaus pramonės parkas, kurio teritorija užima daugiau nei 63 hektarai. Šiuo metu biudžete investicinės aplinkos gerinimui numatyta 729 tūkstančiai eurų. Iš jų 100 tūkstančių smulkaus ir vidutinio verslo skatinimo programai, kitos lėšos pramonės parko sklypų plėtimui, pirkimui, tvarkymui. Mūsų problema dabar nėra tai, kad mums reikia lankstinukus leisti. Ne lankstinukose problema. Problema yra, vat, Pavlas irgi kažkiek užsimenė, iš esmės tame, mes turime turėti tą produktą, tai yra fiziškai žemę, ant kurios rytoj galima statyti. Jeigu ne rytoj galima statyti, tai turim turėti pinigų padaryti taip, kad galima būtų statyti kaip įmanoma greičiau, kai yra investuotojas. Kitas momentas, labai perspektyvoje, jau dabar šiais metais pradėsime galvoti apie pramonės plėtrą labai stipriai, tarsi pramonės parko plėtrą. Nes jeigu mes norime tokių investicijų kaip Marijampolėje, turime turėti tokius sklypus kaip Marijampolėje, tai yra dešimtis ir daugiau hektarų vienoje vietoje tvarkingų paruoštų statybai. Tai tada mes jau kalbėsime apie tūkstančius darbo vietų, ne šimtus, kaip dabar kalbame. Anot miesto vadovų, žemės sklypų dydis gali būti keičiamas atsižvelgiant į konkrečius verslininkų pageidavimus. Anot savivaldybės mero, investicijos į verslo infrastruktūros kūrimą sukuria socialinę naudą. Kūrimos darbo vietos didėja konkurencija, kuris skatina vidutinio atlyginimo kilimą. Šiais metais planuojama pasirašyti 5 naujas investicinės sutartis. Beje, pasitaiko atveju, kuomet reikia operatyviai spręsti įmonės pasilikimo mieste klausimus. Mes, na, privalėjome surasti jiems sklypą, kad jie, kadangi tiek personalas, čia darbo jėga, specialistai, tai privalėjome surasti sklypą, kad jis juos tenkintų, kad jie čia galėtų statytis gamyklą, o ne persikelti. Šiaip jie savininkai svarstė apie galimybę persikelti visiškai kitą valstybę, iš Lietuvos išvažiuoti. Tai tokiu būdu mes kaip ir, na, pasiekime, kad gamykla liktų čia ir tie dirbantieji, kurie dirbo iki šiol, kad ir toliau tai dirbtų toje gamykloje. Ir aišku, tikiuosi, kad geresnėmis sąlygomis, kai gamykla bus pastatyta. Porą pokalbį vystė su tam įmonėm, kurias mes ir dabar turime, bet jie nori plėstis, tai mes padėsime tą padaryti. Ir artimiausiu metu tas paaiškės. Ir aišku, vyksta derybos, visada kažkokiam etape mes esame su kažkuo derybose. Ir aišku, iš tų visų derybų, tai galbūt netoks didelis procentas pasiekė finišą, bet ir tai, ką meras buvo užsiminęs dar gruodį, mes vis dar esame tose derybose dėl labai, labai didelių investicijų ateinančių į miestą. Ir dar nėra aišku, mes dar kol kas neblogai tenais laikomės ir darome viską, kad tos investicijos miestą pasiektų. Ir labai svarbu, tai ką mes ir praeitais metais turėjome, kalbant apie šitą įmonę, kuri pas mus pasilieka, jeigu mes nebūtume turėję ir nebūtume turėję tų galimybių, kurias mes turėjome su praeitų metų biudžetu, tai yra mūsų tokia ženkliai išaugusi jau tuo metu ekonominės plėtros programas su tais pinigais skirtais tam tikrom problemom pramonės perkės spręsti, niekas su mumis net nebūtų kalbėjęs. Tai net nebūtų svarstama. Tai reiškia, kad teisingai esame identifikavę problemas, kurios trukdo miestui pritraukti daugiau tiesioginių užsienio investicijų, lygindami save su kitais miestais, klausydami, sakykime, tam tikrų rekomendacijų iš Investuok Lietuvoje bei Ūkio ministerijos. Su Alytuje besilankiusiu ūkio ministru Virginijum Sinkevičium, miesto vadovai aptarė potencialaus investuotojo iš Pietų Korėjos atėjimo į Alytų klausimus. Tam reikalingi pasirengimai iš Alytaus pusės bei galimas ministerijos indėlis. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Sveikatinimo dienos užimtumo ir terapijų erdvė Harmonijos oazė šventė pirmųjų veiklos metų gimtadienio šventę. Jos akimirkos Vilmos Labačiauskienės reportaže. Vilties erdvės bendruomenės įkurtas sveikatinimo dienos užimtumo ir terapijų erdvė Harmonijos oazė šventė pirmųjų veiklos metų gimtadienio šventę. Renginio metu pristatyta centro vykdoma veiklos nauda Lietuvos apskrities gyventojams buvo papasakota ne viena sėkmės istorija. Šio centro direktorė Daiva Daugelienė pasidžiaugė, kad per visą laikotarpį nuo įkūrimo centre atliekamų paslaugų spektras labai išsiplėtė. Iš tikrųjų, šiandien Vilties erdvės bendruomenė švenčia Harmonijos oazės vienerių metukų gimtadienį. Tai mūsų vienerių metukų šventė, kuri iš tikrųjų parodo mum, ką leidžia pervertint nueitą kelią. Ir jei prisimenant, vos prieš metus mes įsteigėm, atidarėm šitą Harmonijos oazę su trim ir įkurtom darbo vietom, su multisensorinė erdvė, su žaidimų kambariu, su virtuvėlė įrengta. Tai dabar atsisukus atgal, galim pasidžiaugti, kad vis tik
tie metai nebuvo tuščiai praleisti, kad tie metai buvo prasmingi, nes mūsų paslaugos įsiplėtė, mes teikiam daug daugiau paslaugų ir tos paslaugos yra kokybiškesnės. Mes įsigijom inovatyvių priemonių, įsigijom neurooptimal smegenų treniruoklį, įsigijom cerogen lovą, paslaugų spektras įsiplėtė ir žinoma, kaip jau minėjau, paprasčiausia paslaugos tapo kokybiškos. Bet noriu pasidžiaugti ir tuo, kad per metus mes neatitolom nuo savo pagrindinio tikslo, būtent pagalbos žmogui, pagalbos vaikui ir ypač kitokiam vaikui. Sėkmingai gyvuojantis terapijų ir užimtumo centras alytiškiams gali pasiūlyti ne tik paslaugas vaikams su raidos sutrikimais, čia atokvėpio paslaugas gali gauti ir tėvai. Taip pat neįgalieji, žmonės patyrę stresą ar kitus stiprius išgyvenimus. Harmonijos oazę Alytuje atradau, kai ieškojau kokybiškų paslaugų savo vaikui 2 metukų. Ir kadangi pati keliu labai aukštus reikalavimus, tai vietai, kuriai galėčiau erdvėj, kurioje galėčiau palikti vaiką, tai automatiškai, na, toks, sakykim, nebuvo labai didelis pasirinkimas. Ir labai nudžiugau, kada atvykusi čia, radau po vienu stogu tokį kompleksą ir paslaugų, ir labai malonų kolektyvą, labai šiltas, jaukiai įrengtas, naujai atremontuotas patalpas. Ir pats vaikas, jisai, iš tikrųjų, tas adaptacijos periodas, jisai taip kažkaip labai lengvai įvyko, nebuvo nei ašarų, nebuvo nei, kaip kitos mamytės pasako, kad ten sunku vesti, nenori ir tais. Ir labai lengvai integravosi į šias patalpas, į šitą erdvę. Anot pašnekovių, matant didėjantį tokių paslaugų poreikį ir jų teigiamą poveikį, ateityje žadama suteikti jų dar daugiau. Matydama tas unikalias galimybės ir multisensorinę erdvę, kur kitur Lietuvoje tai dažniausiai yra visiškai kaip atskira komercinė dalis, kaip komercinis kambarys, o čia tarsi vaikams viskas taip sukomplektuota, skirta. Pradėjau savo idėjomis tiesiog su Daiva dalintis ir to potencialų, kaip jį galima dar išnaudoti. Na ir Daiva pasikvietė, sako, gal tu norėtum būti komandos dalim. Ir taip mes pradėjom bendradarbiauti ir iš tikrųjų dabar turim labai dėlių planų ir tapti ne tik kad išskirtiniais Alytaus apskrity, bet išskirtiniais Lietuvoje ir gal net už Lietuvos ribų. Ir tuo intensyviai dirbam, tikrai daug atiduodam energijos. Ir dabar galiu pasigirti, kiek teko važinėti po parodas ir bendrauti su tiek valstybiniu, tiek nevalstybiniu darželiu ir dienos centrų vadovais. Tai iš tikrųjų nei vieni Lietuvoje dar neturi taip, kad kompleksiškai galėtų, kokybiškai ir kompleksiškai galėtų teikti paslaugas vaikams su raidos sutrikimais, ypatingai autizmo spektro sutrikimais. O čia nais yra viskas po vienu stogu ir dar planuosi dar daugiau. Ir aš tikrai labai linkiu, kad šitą įstaigą gyvuotų ir kad taptų išskirtinė ir žinoma Alytui ir kad padėtų kuo daugiau vaikų. Ateities planai paprasčiausia, kuo daugiau suburti vaikų ir kuo daugiau pateikti paslaugų, nes mes metom poveikį mūsų šitų naujųjų technologijų vaikučių raidos vystyme. Mes matom jų kalbos lavinime poveikį ir mes matom, kiek galim padėti. Už tai labai norim, kad ta informacija plistų ir daugiau vaikučių galėtum suburti, daugiau vaikučių galėtum priimti, galėtų jie čia dienos paslaugas pas mus gauti, tuo pačiu gautų ir specialistų pagalbą ir kvalifikuotą neurooptimalo pagalbą. Treniruočiau pagalbą. Vilma Slabačiauskinė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Dabar žiniuose kriminalinių įvykių apžvalga. Varėnos rajono policijos komisrite gautas vyro pareiškimas, kad iš jam priklausančio miško esančio Varėnos rajone Matuizų kaime, jam nežinomas asmuo ar asmenys pavogė 6 pušis, nuostolis 200 eurų. Vasario 4 dieną apie 18:15 Alytuje jaunimo gatvėje vyras smurtavo prieš savo sugyventinę. Įtariamasis iš įvykio vietos pasišalino. Per praėjusią parą užfiksuoti 35 kelių eismo taisyklių pažeidimai, iš kurių daugiausiai 17 greičio viršinimo ir 5 pėsčiųjų pažeidimai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.
Šeštadienį Alytaus sporto rekreacijos centre sužaistos regioninės krepšinio lygos rungtynės. Šeimininkai Alytaus SRC Dzūkija krepšininkai susitiko su Anykščių KKSC Elmio žaidėjais. Nors alytiškiams ir pavyko į rungtynės sugražinti intrigą, visgi pergalės Sigito Krukio treniruojami auklėtiniai neiškovojo. Mariaus Šagunevičiaus reportažas. Šeštadienio popietė Alytaus sporto rekreacijos centre sužaistos regioninės krepšinio lygos rungtynės, kuriuose susitiko Alytaus SRC Dzūkijos ir Anykščių KKSC Elmio krepšininkai. Rungtynės prasidėjo svečių spurtu 0-12, tačiau alytiškiai nepasidavė ir kovojo toliau. Po pirmojo kėlinio šeimininkai atsilikinėjo 12-23. Antrasis ketvirtis klostėsi apylygiai. Anykštiečiai tolimų metimų dėka bandė didinti savo atotrūkį, tačiau gera SRC Dzūkijos komandos gynyba to padaryti jiems neleido. Sužaidus pusę rungtynių komanda skyrė 12 taškų, 33-45. Trečiasis kėlinys prasidėjo alytiškio Antano Sakavisko įsmigtų tritaškių. Iki trečiojo kėlinio pabaigos liko žaisti apie 2 minutės, šeimininkai sumažino atsilikimą iki vieno taiklaus metimo. Visgi sužaidus 3 kėlinius Alytaus komanda turėjo 7 taškų deficitą, 56-63. Ketvirtajame kėlinyje alytiškiams pavyko dar šiek tiek prisivyti varžovus. Tačiau itin sudėtingi Anykščių komandos žaidėjo metimai skrodė šeimininkų tinklelį ir nuėjus finaliniai rungtynių sirenai pergalė rezultatu 76-88 iškovojo Anykščių KKSC Elmio komanda. SRC Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Laurynas Balkūnas pelnė 17 ir 15 taškų pridėjęs Martynas Pocevičius. Anykščių komandos gretose įsiskyrė Žygimantas Žiukas surinkė 17, bei Tautvydas Jodelis ir Simonas Gutkys pridėjo po 15 taškų. Varžovai buvo gyvesni, gal net labiau norėjo laimėti. Tikrai tai buvo komanda, kurią galėjom įveikti ir netgi sakyčiau privalėjom, bet rezultatas tikrai ne mūsų naudai ir varžovas praktiškai visas rungtynės diktavo savo sąlygas. Pasak trenerio, pralaimėjimą galėjo nulemti itin sudėtingas rungtynių tvarkaraštis. Prastai nepataikėm. Ne tai, kad ne savų metimų nepataikėm, neparuošti metimai ir visumoje. Labai sudėtinga tvarkaraštį turim, jaunieji krepšininkai rungtyniauja keliuose čempionatuose, taip kad praktiškai paskutinės 2 savaitės tik tai žaidžiam nesitreniruodami. Gal ir tai įtakojam. Sekančios namų rungtynės alytiškiai žais vasario 7 dieną, 19 valandą prieš Kaišiadorių Savivaldybės komandą. Vakar Alytaus Dzūkijos krepšininkų laukia išvyka į Uteną. Jie Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse susitiko su Juventus komanda. Visų varžybų metu rezultatas buvo apylygis, o jų nugalėtojas paaiškėjo tik paskutinėmis akimirkomis. Vakar Lietuvos krepšinio lygos čempionato rungtynėse Utenoje susirinkė krepšinio aistruoliai, išvydo visiškai lygiai dvikovą tarp Vytos Utenos Juventus ir Alytaus Dzūkijos komandų. Vis dėlto ketvirtajame kėlinyje kiek užtikrinčiau atrodė svečiai iš Alytaus, kuriems pavyko nutraukti 5 pralaimėjimų seriją. Susitikimas prasidėjo apylygiai. Nei vienai komandai nepavyko atitraukti didesnę taškų persvarą į priekį. Alytiškiai pradėjo strigti Utenos gynyboje, tačiau viskas greitai įsisprendė. Antrajame kėlinyje komandas daugiau negu vienas metimas skyrė vos 20 sekundžių. Kėlinio pradžioje Anatolijus Kašerovas padidino Dzūkų pranašumą iki 5 taškų, tačiau kitoje atakoje Karolis Gušikas taip pat atsakė 2 taškių. Nuo to laiko ekipos keitėsi taškais ir nei viena nesugebėjo pabėgti į priekį. Trečiajame ketvirtyje komandos taip pat žaidė taškas į tašką ir per pirmas 8 minutės komandas vis tiek skyrė tik vienas metimas. Tačiau kėlinio pabaigoje Dzūkija surengė spurtą 7-0 ir įgijo 8 taškų pranašumą. Vis dėlto ši persvara ilgai neįsilaikė ir per likusį kėlinio laiką Juventus pelnė 5 taškus paeiliui ir prieš lemiamo ketvirtį atsiliko 3 taškais – 58-61. Itin lygiose rungtynėse viskas buvo paliktas spręstis paskutinėmis susitikimo minutėm. Po Dovio Bičkausko tikslaus baudos metimo, Juventus atsilikinėjo minimaliai 69-70. Tačiau likus minutei iki rungtynių pabaigos Dzūkijos pranašumas pasiekė 5 taškus. Uteniškiai dar bandė gelbėti tolimais metimais, tačiau jie iš to nieko nepiešė ir galutiniu rungtynių rezultatu 75-79 pergalę iškovojo alytiškiai. Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Nikolaus Telijanu pelnęs 21 ir Paulius Petrilevičius surinkęs 13 taškų. Juventus komandoje įsiskyrė Mindaugas Kupšas įmetęs 18 ir Antoni Arlandas pridėjęs 13 taškų. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Savaitgalį Alytaus prekybos paramos tinklininkių laukia išvyka į Estiją. Jos moterų Baltijos lygos kovose susitiko su pajėgiomis šeimininkių komandomis, tačiau pergalės atiteko alytiškiams.
Alytaus prekybos paramos tinklininkė savaitgalį Estijoje sužaidė dvejas Baltijos lygos moterų tinklinio čempionato varžybas, kuriuose iškovojo itin reikalingas pergalės. Šeštadienį Lytiškių priešininkėmis tapo Esčių Kohilos ekipa. Jos be didesnio vargo rezultatu 0-3 įveikė šeimininkės ir ruošėsi sekančiai kovai. Vakar Lytiškių varžovėmis tapo viena iš lygos lyderių Tartu komanda. Puikiai susitikimą pradėjusios Dzūkaitės užtikrintai laimėjo ir antrasis rungtynės paeiliui, rezultatu 1-3. Po šio pergalingo savaitgalio Alytaus komanda pakilo į trečiąją turnyrinės lentelės vietą, ketvirtoje palikdamos Jonavos Achemos KKSC komandą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, netrukus po rytdienos orų apžvalgos Dzūkijos televizijos eteryje laida Tai sportas. Likite kartu, gero vakaro. Rubrika remia su mane TV. Naujos kartos Seagate televizija. Antradienį orai vėl primins žiemą. Naktį daug kur truputį pasnigs. Sukinėsis silpnas nepastovios krypties vėjas. Dieną sulauksime dar gausesnio sniego. Artimiausią naktį Alytuje 7, Kaune 6, Vilniuje 11, Klaipėdoje 4 laipsniai šalčio. Antradienio dieną Alytuje iki 2, Kaune ir Klaipėdoje iki 1 laipsnio šalčio. Vilniuje termometro stulpelis nukris iki 4 laipsnių žemiau 0.